Labas vakaras, mėly žiūrovai, sveiki atvykę į Šiaulių miesto stadioną. Šiandien mūsų miesto komanda sieks dar vienos pergalės šių metų Optibet A lygos sezone. O jų varžovai šiandien Kauno Hegelmann, kol kas pirmoje vietoje įsitaisę futbolininkai. Ir komandų sudėtis Kauno Hegelmann. Startinė sudėtis, vartininkas, pirmasis numeris Josviaki Martins, trečiasis numeris Samuel Adeibo, šeštasis numeris Hugo Figueiredo, septintasis Alex Souza, aštuntasis kapitonas Vilius Armanavičius, dešimtasis Thompson Gavi, vienuoliktasis Matėjus Souza, dvyliktasis Lukas Čerkauskas, keturioliktasis Juko Išikarašima, 22-asis Salif Cise, bei 25-asis Mantas... Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu tu! Pas tavimi televizija nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Baltija City Combo. Prenumeruok draudimą. Vasarą aktyvuok, žiemą atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. City Combo draudimas. Važinėk nevaržydama savęs. Baltija. Už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt.
papildomas vaizduotė. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Gali bandyti nubausti savo varžovus. Tas rezultatas dabar mūsų laukia pertrauka sportumos maniežė. OptiBet A lyga. Futbolas arčiau tavęs. Labą vasarišką pavakarę, sveikinamės iš Saulės miesto, šiandien saulėta apskritai visoje Lietuvoje ir neišimtis yra Šiauliai, dar vienas OptiBet A lygos turas, 21 turo susitikimas Šiaulių futbolo akademijoje šiandien priima čempionato lyderius, bent jau kuriam laikui Kauno rajono Hegelman komanda po paskutinės pergalės prieš Jonavą iššoko į tą pirmąją turnyrinės lentelės poziciją. Kaip ir matote savo ekranuose, Hegelman komanda šiuo metu yra priekyje, nepaisant to, kad Vilniaus Žalgiris yra sužaidęs keturiais mačiais mažiau, tačiau Hegelmanas turi dviejais taškais daugiau už savo artimiausius varžovus, na, o jų šiandieniniai varžovai Šiauliai šiuo metu yra šeštoje turnyrinės lentelės vietoje. Aišku, abi komandos sprendžia savus uždavinius ir šiandien Šiauliai, nepaisant to, kad turnyrinėje lentelėje yra kur kas žemiau už savo varžovus, bandys kabintis bent jau į lygiasias, o gal net ir į pergalę. Abiejų komandų vienuoliktukai čia labai gražiai pasirodo stadione ir išsirikiuoja. Ties aikštės viduriu. Visai netrukus startuos šis mačas, kuriam teisėjaus Donatas Šimėnas ir jo asistentai Laurinas Aržolaitis bei Aldas Kartašovas ir rezervinis ketvirtasis teisėjas Darius Petraška. Būtent teisėjų brigadą matote savo ekranuose ir abiejų komandų vienuoliktukai, kuriuos veda kapitonai. Šiaulių komandoje Rokas Leketas ir Kauno komandoje Vilius Armanavičius, apskritai vienas geriausių čempionato žaidėjų, gal net ir kol kas geriausias, sužaidus kiek daugiau nei pusę sezono. Tai yra 21-ojo turo susitikimas, tiesa, abiejoms komandoms tai jau 23-asis mačas. Tai yra dėl to, kad sužaidė keletą rungtynių šios dvi komandos atkeltų rungtynių, kuomet dalis ekipų varžėsi Europoje. Na, po truputėlį tos komandos grįžta į Lietuvą, sugrįžo ir Vilniaus Žalgiris, kuris rytoj žais savasias rungtynės Vilniuje prieš Gargždų bangą. Buvo daug klaustukų dėl tų rungtynių, tačiau jos bus žaidžiamos. Tačiau šiandien koncentruosime dėmesį į šias rungtynės Saulės mieste ir abiejų komandų sudėtis jau visai netrukus. Pirmiausia, Šiaulių komandos vienuoliktukas, kurį ir matote savo ekranuose. Čia daug pokyčių nėra, lyginant su paskutinėmis rungtynėmis prieš Vilniaus Riterius. Kaip ir visi puikiai žinote, šiauliečiai pralaimėjo tą mačą 1-3 ir apskritai tai buvo vienas tokių slogesnių Šiaulių komandos pasirodymų šį sezoną. Rungtynės buvo žaistos Vilniuje, čia namuose Šiauliai yra šiek tiek kita komanda ir čia kol kas paskutiniu metu, bent jau šiame stadione, Šiaulių ekipa renkasi pergalės ir prieš tuos pačius Riterius, kuomet paskutinį kartą čia namų stadione žaidė Šiauliai, jie laimėjo tada 3-2. Ir pažiūrėsime, kokias išvadas bus padarę Mindaugo Čepo auklėtiniai. O Andrius Kerla su savo koriauna paskutinėjame mače pergalę pasiekė, iššoko į pirmąją turnyrinės lentelės vietą ir, aišku, pasitinka sudėtinga rugpjūtį, kuriame Hegelmano komandos laukia pakankamai sudėtingas tvarkaraštis, bet apie viską iš pradžių. Startavo šios rungtynės, pirmoji minutė ir šeimininkai su kamuliu. Prasidėjo rungtynės, galime keliauti prie abiejų komandų sudėčių. Šiek tiek jau buvo pradėjęs minti apie Šiaulius ir galima būtent nuo šeimininkų ir pradėti. Vienuolikių apžvalga Šiaulių komandoje. Šiandien aikštėje vartininkas pirmasis numeris Lukas Paukštė. Gynyboje rungtyniauja antrasis numeris Ernestas Pilipas, trečiasis Vytas Gašpuitis. Taip pat ten krašte turėtų būti 11-asis numeris Deividas Šešplaukis ir 30-asis Emilis Gasiūnas. Šiandien jis grįžta į startinę rikiuotę. Nėra Gusto Zabitos startinėje sudėtyje, jis yra registruotas, bet yra ant suolo. Aikštės viduryje Šiaulių komandoje 13-asis numeris Danielis Romanovskis, 19-asis Simonas Paulius ir 29-asis Deividas Dovidaitis. Taip pat po trumpos pertraukėlės sugrįžtantis į startinę vienuolikę. Šiandien nėra ten Dominiko Kubilinsko, kuris yra ant suolo ir priekyje jau tampantis tradicinis duetas. 17-asis numeris Eligijus Jankauskas, šį sezoną nepraleidęs nei vienerių rungtynių. Ir Aleksejus Šebetunas,
šį sezoną tik vasaros perėmų langę papildęs komandą ir per Liepos mėnesį visose rungtynėse jis mušė. 7 įvarčiai per 5 mačius Šebetūnas neilgai trukus, jau beveik pavijo pačius rezultatyviausius čempionato žaidėjus, o pats rezultatyviausias žaidžia Šebetūno šiandienos varžovų gretose Hegelmane. Ir Kauno rajono Hegelman komandos sudėtis Andrius Kerla. Išrikiavo tokį 11-uką komandos treneris. Vartose pirmasis numeris Rodrygo Žazveki. Gynėjai trečiasis Samuelis Odejuibo, šeštasis Hugo Figueiredo, 12-asis Lukas Šerkauskas, 25-asis Mantas Fridrikas. Pasižymėjęs dar vienu įvarčiu praeitame mače prieš Jonavą. Keliaujant link aikštės vidurio, ten saugų grandyje rungtyniauja 8-asis numeris Vilius Armanavičius, 10-as Thompsonas Gavi. Taip pat 14-asis komandos smegenis aikštėje Jukioši Karašimą ir priekyje 7-as numeris Aleksas Sauza, 11-as Mateusas Markondelė ir šiandien startinėje sudėtėje 22-asis numeris Salifas Sise. Žaidė jį startinėje sudėtėje ir prieš Jonavą. Šiaip įdomus faktas, prancūzas šį sezoną polime yra pasižymėjęs tik vieną sykį ir tas įvartis buvo pergalingas būtent prieš Šiaulių komandą, kuri dabar yra labai arti įvarčio ir Aleksejus Šebetūnas. 6 kartą poliui buvo labai arti to, kad pasižymėtų, tam dar jis turės praktiškai visas rungtynes jau 3 minutę. Pirmoji proga. Šiaulių komanda. Pirmoji turėjo galimybę pasižymėti, tik įsibėgėjus dvikovai. Na, nepaisant to, kad šiaip tarp abiejų komandų yra nemažas atotrukis, 14 taškų skiria abie ekipas, tačiau šiandien galima tikėtis tikrai atkaklios kovos ir, sakyčiau, rezultatyvios kovos, nepaisant to, kaipgi baigėsi pirmieji du tarpusavio susitikimai. Pirmajame mače laikinojoje sostinėje ten Hegelmanas laužė ir galiausiai antrajame kelinėje Salifas įsėjo ir pralaužė, įmuždamas įvartį ir padėdamas Hegelmanui laimėti 1-0. O kitame mače, jau čia Šiaulių stadione, gegužės viduryje, rungtynės baigėsi lygiosiomis, ten nemažai progų turėjo ir vieni, ir kiti, ir galiausiai rungtynės baigėsi be įvarčių, nors pats mačas buvo pakankamai gražus. Čia dar kartą tas epizodas ir Rodrygo Žazveki. Galbūt ir neveltų jis po truputėlį užima to pagrindinio vartininko poziciją Hegelman komandoje. Sezoną ten pradėjo Inas Plukas, ilgą laiką buvęs pagrindiniu vartininku, bet paskutiniu metu Andrius Kerla labiau pasitikė šiuo vartininku, kuris dabar yra būtent jūsų ekranuose ir kol kas ryškiausia asmenybė šioje dvikovoje, kadangi jis išgelbėjo Hegelmaną nuo praleisto įvarčio. Hegelmanas šiaip muša daugiausiai, iš visų komandų 43 įvarčiai, beveik po 2 vidutiniškai, jeigu kalbant apie vidutiniškai pelnumus įvarčius, Vilniaus Žalgiris yra šiek tiek rezultatyvesnis, iškart po jo eina Hegelmanas, bet pakankamai gerai ir ginasi Andriaus Skerulos auklėtiniai. Penkiolika praleistų įvarčių ir net 10 mačų iš 22 pavyko apskritai išsaugoti sausus vartus Hegelmanui. Šiaulių komanda sezono pradžioje spindėjo savo gynybą, paskutiniu metu jie labiau spindi polime, o gynyboje apskritai prieš Riterius birėjo ne kartą. Saulės miesto ekipa, čia dabar Hegelmano atsakymas, kairiuoju kraštu, yra ten Aleksas Sauza baudos aikštelėje. Salifas įsėja. Jo perdėmas ten, tačiau buvo nutrauktas, tęsiasi Hegelmano ataka ir dabar tą gaisrelį šiek tiek gesina. Šiauliečiai. Gesinti teks patiems, oro sąlygos šiandien karštos, 29 laipsniai šiuo metu ir Hegelmano komandos atsakymas. Nelgai trukus rado ir jie savoje progą. Prabėgo 6 minutės ir iš tikrųjų apie ką kalbėjau, jau galėjo netgi ir 2 įvarčiai būti pelnyti šiandien. Prieš tai matėme Šebetūno progą, dabar ir Aleksas Sauza. Tad kaip ir minėjau, nors pirmieji 2 tarpusio mačai ir nebuvo labai rezultatyvus, tačiau šiandien įvarčių galima tikėtis ir apskritai Šiaulių komanda paskutiniu metu muša nemažai.
Jeigu taip žvilgtelsime jų pasirodymus, na prieš Riterius tas Blankokas pasirodymas, bet prieš tai buvo per 5 mačius 4 pergalės. Mušant ten dažnai ir po 3 įvarčius. Čia paskutinėjame mače šiame stadione šiauliečiai ir mušė 3 prieš Riterius, prieš tai dar buvo 3 ir prieš Žiugą. Abiejos rungtynės buvo laimėtos 3-2. Ir šiaip šiame sezone, šiame stadione Šiaulių komanda žaidė 6 rungtynės, tai yra 7 rungtynės. Buvo iškovotos 2 pergalės pastarosiuose 2 mačiuose. Buvo lygiosios prieš tą patį Hegelmaną, prieš Bangą ir buvo 2 pralaimėjimai minimaliai skirtumais abiems Žalgiriams, Vilniaus ir Kauno. Samuelis Adeoibo. Dabar gynėjai stumdo kamuolį, neperėję į varžovą iš ties pusę Hegelman komandoje. Andrius Kerla stebi įvykius aikštėje, stebi ir Mindaugas Šepas. Andrius Kerla beje visai nesenai vienoje iš tinklalaidžių buvo įvardinęs Mindaugą Čepą kaip trenerį, prieš kurio komanda yra sunkiausia rungtyniauti ir apskritai Šiaulius Andrius Kerla įvardino kaip labiausiai nustebinusią ekipą šį sezoną. Na, stebinti dar reikės, sezonas praktiškai tik įpusėjo, prasidėjo antroji sezono pusė, bet kol kas Šiaulių komandos treneris daro didelį darbą ir Šiaulių komanda yra 6 vietoje, kas iš tikrųjų praeitą sezoną pirmoje lygoje rungtyniavusiai komandai yra labai geras pasiekimas ir dar yra, pridėkime tą faktą, kad tas pats Kauno Žalgiris yra už nugaros Šiauliams. Aišku, Žalgiris turi dar rungtynių atsargoje, bet kokiu atveju faktas yra toks, kad dabar Šiauliai lentelė yra priekyje. Jei, gal man komandos vartininkas vėl su kamuliu. Baigėsi beje tas perėmų langas ir panašu, kad Hegelman komandai taip ir nepavyko pasistiprinti tos sudėties. Šiaulių komanda pasistiprino, galbūt tų naujokų nebuvo tiek daug, bet Aleksejus Šebetūnas, jo pavardė minimė dažnai, čia nėra pražangos ir bus kampinis. Dar kartą ši situacija, Čerkausko perdimas ir ten Aleksas Sauza. Štai taip, kūnų pasidarbavo prieš išplaukį, bet taisyklių pažeidimas čia nebuvo, išvelgtas. Ir kampinis. Kampinis, kas aišku yra pavojinga. Jau ne kartą šį sezoną akcentuota, geras Hegelman komandos žaidimas standartuose, tas pats Hugo Figueiredo, jau ir pats mušęs iš po standartų, tokių nestandartinių įvarčių ir rezultatyvų perdimų 5 jau yra pridalinęs. Dabar kampinis prie Šiaulių komandos vartų, toks sumanimas, iki jo šį karašymą, jo smūgis yra blokuojamas. 10 minučių sužaista, kol kas pakankamai patrauklus akiai futbolas. Aišku, karšta ir tai šiek tiek galbūt gali atimti tos energijos antrajame kelinėje, bet pirmajame kelinėje tos energijos nestinga abejoms ekipams, mėgsta abi žaisti atakoje. Ir vėlgi čia Šiaulius turiu omenyje paskutiniu metu. Sezono pradžioje mes puikiai prisimename, kaip Šiauliai strigo polime, kuomet negalėdavo tiesiog pelnyti to įvarčio eilėje iš rungtynių ir tekdavo pasikliauti gynybą. Ir tas pakankamai gerai sekėsi šiauliečiams, rinkdavosi ar taip po taškelio, kartais net ir 3 taškus Šiauliai. O dabar, kuomet pasipylė įvarčiai, nu, tokio spalvingumo gavo šį komandą, galima visko laukti iš Šiaulių paskutiniu metu. Jau tikrai nebėra taip, kad jeigu Šiauliai praleidžia, tai ir viskas. Hegelmanas, kalbant apie rezultatyvumą, iš tikrųjų yra stabilus visą sezoną.
mušė jie ir pirmajame rate, nemažai mušė ir antrajame. Buvo tokių blikstelėjimų visai nesenai prieš Bangą, prieš Jonavą, kuomet per du mačius buvo net 11 įvarčių sumušta. Ir kaip Skerla sakė, turbūt ir išsimušė tos įvarčius ten. Todėl paskutiniajame mače Jonavoje buvo pelnytas tik vienas įvartis. Bet iš tikrųjų problemų polime Hegelmanas neturi, nepaisant to, kad traumos šiek tiek kamuoja šią komandą ir ypatingai priekyje. Iškritęs yra Augustinas Klimavičius, jis šiandien yra registruotas rungtynėms, bet jis dar negali padėti komandai. Tas pats Lazaras Aičičius buvo iškritęs iš rikiuotės ir tik po truputėlį įgauna formą ir sugrįžta. Bet dar į kitos Aičičiaus, kurį turėjo Hegelmanas iki traumos, dar toloka. Bet komanda turi to potencialo ir atranda vis naujų žaidėjų. Ir kaip Andrius Kerulas sakė, na, jam norėtųsi tokios komandos, kur muša visi. Ir šį sezoną tokia komanda ir yra surinkta 13 jau skirtingų žaidėjų. Mušė bent vieną įvartį Hegelmano komandoje. Aišku, ten priekyje Armanavičius su 10 įvarčių. Bet yra ir kitų išsiskiriančių žaidėjų. O ir šiaip dar eilė žaidėjų, kurie tiesiog pavienėse rungtynėse gali pelnyti vieną įvartį ir taip nulemti komandos pergalę, tas pats Alifas Sise. Dabar ir šiauliečiai turės galimybę pakelti kamuolį nuo kampinio gairelės. Hugo Figueiredo buvo jūsų ekranuose, gavo šiek tiek poilsio prieš Jonavą, ten žaidė, tiesa pasirodė po keitimo. Gerus rezultatus šiaip rodė Hegelmanas Liepos mėnesį, bet reikia vertinti ir tą faktą, kad du kart buvo žaista prieš Jonavą, du kart buvo žaista prieš Bangą. O rūpjūtį Hegelmano jau laukia kur kas rimtesni mūšiai. Deividas Šešplaukis. Jo perdamas link komandos draugo ir viskas baigėsi nesėkmingai. Kalbant apie šeimininkų išpolį. Čia daug erdvės aikštės viduryje, praktiškai nėra ten nieko daryti, ką nori ties vidurio linija. Šiauliečiai labai greitai pereina į ataką ir čia jau dešiniajame krašte. Hugo Figueiredo demonstruoja vėlgi savo klasę, perimtas jo kamuolys ir galiausiai pražanga. Emilis Gasiūnas. Žaidėjas taip pat turėjęs problemų su traumomis. Sezono pradžioje pradėjo startinėje sudėtyje visas dvikovas. Gasiūnas išsikovojęs vietą ten. Vėliau vienu metu buvo šiek tiek iškritęs iš rikiuotės ir po truputėlį. Žingsnis po žingsnio jis sugrįžta. Šiandien sugrįžta ir į tą startinę sudėtį. Čia nuošalė. Salifas Sise. Labai dažnu atveju žaidėjas, kuris labai pagyvina komandos polimą, pasirodęs aikštėje po keitimo. Ir šį sezoną ne tiek dažnai startę galime išvysti šį prancūzą. Na, kuomet Hegelmanui nepavyko pasipildyti papildymu, tai visi tie komandoje esantys žaidėjai įgyja dar didesnę svarbą ir vertę. Ir kiekvienas iš tikrųjų Hegelmano komandoje dabar yra labai svarbus, sezonas ilgas, laukia nemažai rungtynių, o be to dar Hegelman komandoje artėja tas metas, kuomet kai kurie žaidėjai turės praleisti rungtynes dėl kortelių. Tokių žaidėjų dabar ant rizikos yra nemažai, po tris korteles turi ir Hugo Figueiredo, Armanavičius, Thompsonas gavė, tas pats Alifas Sise. Praktiškai starto sudėtie žaidėjai. O tvarkaraštis artimiausių metų laukia toks. Na, kitą savaitę Džiugas namuose, lyg ir dar varžovas nėra labai jau gazdinantis su visą pagarbą Džiugui, bet vėliau bus ir Kauno Žalgiris, ir Vilniaus Žalgiris, lauks rungtynės ir su Marijampolė Sūduva, su visomis tomis komandomis dar reikės sužaisti. Ir ten turbūt ir spręsis, gal mano šiame sezone pozicijos klausimas.
Kol kas jie yra pirmi. Bet pagal prarastus taškus jie būtų treti. Po Vilniaus Žalgirio ir Panevėžio. O nuo ketvirtoje vietoje esančių Vilniaus Riterių, kurie yra taip pat lygiai rungtynių sužaidę, kiek Hegelmanas, Kauno rajono komanda turi plius 5. Tad jeigu kalbant apie tą ketvirtą, šiaip pakankamai saugiai jaučiasi Andriaus Karlos ekipa. Šiauliai apie ketvirtą galbūt nelabai ir galvoja, bet jie dabar taip labai saugiai įsitaisę tarp 6-7 vietos. Ir jeigu Kauno Žalgiris toliau dažnai klupinės, galima į tą šeštą vietą ir kabintis. Nu, ne, nors, aišku, Kauno Žalgiris perimų lango metu nesnaudė ir bent jau kai kurios pavardės skamba labai solidžiai. Paskutinioji Nerijus Valskis. Šiaulių komandos kapitonas apsigina. Mindaugas Čiapas. Gimtadienio išvakarėse vyksta jam šios rungtynės ir rytoj švęs savo gimtadienį Mindaugas. 44 metai sais šiam specialistui. Šį sezoną, kaip ir minėjau, tai yra trečias abiejų komandų tarpusavio susitikimas. Kol kas Šiauliams nepavyko įmušti Hegelmanui. Bet ir tas pats Hegelmanas vienas iki prie Šiaulius nemušė ir tai iš tikrųjų, kad Hegelmanas apskritai neįmuštų yra labai retas reiškinys. Čempionate Vilius Armanavičius čia šiek tiek susijėmęs už nugaros, dabar tą puikiai galima matyti. Kažkur susitrenkė šiek tiek šoną atrodo. Komandos kapitonas, rezultatyviausias čempionato žaidėjas ir vienas iš lyderių pagal rezultatyvius perdavimus. Čia galbūt tas epizodas kovoje. Štai taip, Emilis Gasiūnas. To skausmo kaltininkas, bet tikėkime viskas gerai kapitonui. Tvarkingai apsigino šeimininkai. Ir galiausiai Lukas Paukštė su kamoliu. Sezono pradžioje labai girtas vartininkas, ne vienas iki rinktas ir į simbolinę turo rinktinę, bet praeitame mače prieš komandą, kuriai priklauso, Lukas Paukštė galbūt ir perdegė, sunku pasakyti, bet ir pats vieną įvartį praktiškai atsivežė į savo vartus ir apskritai neblizgėjo kaip ir visa komanda ir na, iš to, kad teko matyti šį sezoną, turbūt pačios prašiausios ir Luko Paukštės rungtynės. Paskutiniu metu Šiauliai praleidžia nemažai, bet tokius įvarčius, kokius praleido jie prieš Riterius, tokių įvarčių mažai buvo matyti šį sezoną. Nuo Vilius Armanavičius ten ant vėjos ir čia iš tikrųjų yra tiek Viliui skausmingas epizodas, tiek, aišku, ir Andriui Skerlai nemalonus vaizdai. Panašu, kad smūgis ten iš šono buvo pakankamai stiprus ir reikalinga pagalba vis tik šiam žaidėjui. Ir tuo pat metu ir pertraukėlė, kuri skelbiama atsigaivinimui. Kaip ir minėjau, tikrai karšta. Beveik 30 laipsnių karštis apskritai visoje Lietuvoje. Šiandien šiltas, netgi karštas oras. Todėl reikalinga ir futbolininkams ta atsigaivinimo pertraukėlė. Armanavičiui dabar ne kiek atsigaivinti reikia, kiek atsigauti. 10 įvarčių, 6 rezultatyvus perdimai. Taigi galima sakyti, prie 16 įvarčių šį sezoną yra prisidėjęs Armanavičius tiesiogiai.
tvirtas vyras yra Vilius, kaip ir Andrius Kerla sakė, kovotojas daug dirba, todėl tikiu, kad ir dabar tęs rungtynės, kai tik galės. Visai šalia čia ir Andrius Kerla. Dar keletą nurodymų davė savo komandos kapitonui. Suolas dabar yra ne pats gausiausias, kalbant apie Hegelmaną. Praretino dar tą suolą ir tos traumelės. Šiaulių komandoje nėra jau ilgą laiką Justo Petravičiaus, tai jau visi puikiai žinote, jau kurį laiką nėra ir dėl traumos nežaidžiančio gynėjo Rimvido Sadausko. Bet dabar tokį brandolį suformavo Mindaugas Šepas. Startinės sudėties brandolį atrado tuos elementus, kurie veikia. Ir komanda pakankamai sėkmingai funkcionuoja su tam tikrais bangavimais. Kas aišku taip pat yra normalu, komanda jauna, daug jaunų žaidėjų. Ir tos patirties kartais būna tiesiog gal per mažai, norint demonstruoti stabiliai gerus rezultatus. Aukšto presingą čia naudoja šiauliečiai, bandydami perimti kamuolį ir neleidžia Hegelmanui pereiti į varžovų aikštės pusę. Aleksas Sauza. Jo žingsnis į priekį, aišku, labai pagelbėjo Andrius Kerlai. Turiu omenyje, kuomet atsirado vieta aikštėje po komandos draugų traumų. Aleksas Sauza tom pasinaudojo, o Vilius Armanavičius panašu, kad vis tik rungtyniauti negali ir čia keitimo prireiks. Ir aišku, toks nerimas Andriaus veide. Suprantu, kad dar vienas galvos skausmas. Dabar Armanavičius nukeliavo ant suolo. Ir Klaudijus Substas, atrodo, yra ruošiamas. Romanovskis. Ir ranka, atrodo, pataiko jis. Bent jau to norėtų ir Šiaulių komanda, ir Šiaulių komandos ir galiai, bet Šimėnas leidžia komandom žaisti toliau, o taip, Viliu Armanavičiu keičia Klaudijus Substas. Tai be abejo, visai kitokio plano žaidėjas, visai kitokio tipo žaidėjas, ir tai koreguos šiek tiek komandos žaidimą ir komandos išsidėstimą. Apskritai, turbūt Viliaus netekties Hegelman ekipoje nėra kam kompensuoti tuo pačiu lygiu ir tuo pačiu vaidmeniu. 25 minutė. Pirmasis keitimas šioje dvikovoje. Kągi, čempionato rezultatyviausias žaidėjas šiandien savo įvarčių sąskaitos nepapildys. Koks Mindaugas Šepas. Ten šalia aikštės trumpam buvo galima išvysti jo emocijas. Nesutiko su teisėjo sprendimu Šiaulių komandos treneris, bet švilpukas yra toks, kad pražanga buvo užfiksuota. Dabar jau šiek tiek ramesnis Šiaulių komandos treneris. Nedaug žodžiavo po rungtynių prieš Riterius. Na, iš tikrųjų, ten tiesiog daug ką kalbėti nebuvo labai ir ką. Esmė Čiapas pasakė. Varžovai buvo geresni ir Šiaulių komanda ten pagal žaidimo neturėjo jokių variantų, nors Šebetūnas ten dar mušė rungtynių pabaigoje, bet tai daugiau buvo jo individualaus meistriškumo įvartis, kuris intrigos nelabai ir atnešė. Salifas Sise norėjo tęsti žaidimą, norėjo, kad nebūtų
sušvilptas užribis, bet gera žinia Hegelmanui ta, kad kamuolys tai jiems lieka. Lukas Čerkauskas įmeta kamuolį į žaidimą ir tiesiai Lukui paukštai. Du bendravardžiai. Dabar pasidalino kamuoliu, nors ir yra skirtingose komandose. Lukas Paukštė, Rokas Leketas ir Eligijus Jankauskas yra tie nepakeičiami žaidėjai Čiapo schemose. Jie visas rungtynes rungtyniavo. Hegelman komandoje tokių žaidėjų yra mažiau. Armanavičius, tiksliau atsiprašau, net tas pats kiekis Armanavičius, Thompsonas gavė ir Sise. Visi jie ir šiandien rungtyniavo, nors Armanavičius jau ir pakeistas, bet rungtynėse pasirodė tada tą žymę, kad žaidė 23-ame mače iš eilės, užsidėjo. Šešplaukis, tai gali būti pavojinga. Romanovskis, du tikrai pavojingi žaidėjai, vieni iš Šiaulių komandos lyderių. Daug kovos ir galiausiai su kamuliu Aleksas Sauza. Rungtynių pradžia buvo daug žadanti, greita Šiaulių komandos proga, vėliau turėjo atsakymą ir Hegelmanas, bet dabar jau kuris laikas ta žaidimas yra apsilyginęs. Kažkokių ryškesnių momentų paskutiniu metu nebuvo. Na, Hegelmanui gal apskritai dabar toks sunkesnis metas rungtynėse, kuomet teko išimti žaidimo Armanavičių. Pražanga ten prieš Ernestą Pilypą. Šis beje 21 turas jau ir vėl bus pilnas. Turiu omenyje, kad visos komandos jau žais šiame ture. Didžiąją Liepos dalį tie turai vykdavo kai kurioms komandoms nedalyvaujant. Na dar aišku, Vilniaus Žalgirį tvarkaraštis gali koreguotis, kuomet jie tęsia savo žygį Europoje ir bet kokiu atveju tęs ir tęs ilgai. Todėl tas tvarkaraštis su čempionais dar gali keistis, bet šiaip apžvelgiančio turo tvarkaraštį rytoj. Džiugas prieš Jonavą. Dar viena galimybė Jonavai, galbūt vieną ar tai kitą taškelį nusigelbti. O Džiugui galimybė sumažinti atotrukį nuo bangos, kadangi rytoj Gargždų banga žais išvykoje prieš tą patį Vilniaus Žalgirį. Ir du intriguojantys susitikimai sekmadienį, iš tikrųjų toks desertas. Kauno Žalgiris prieš Riterius namuose ir Sūduva prieš Panevėžį. Rungtynės per TV6 televiziją. Čia prabėgo pusvalandis ir pražanga bei standartinė situacija. Tęsiasi Šiaulių komandos išpolis. Ir čia galiausiai kamuolys keliauja už aikštės ribų kampinis. Dar kartą ši situacija. Šebetūnas ėjo ten į kovą. Pakovoti dar turės galimybę ukrainietis. Dabar kampinis Deividas Šešplaukis. Keliauja prie kampinio gairelės. Trys rezultatyvus perdimai, keturi įvarčiai. Ir jeigu kalbėsime apie Šešplaukį, jis gal kartais netgi per mažai yra akcentuojamas, kalbant apie atsigavusį Šiaulių komandos puolimą. Daug kalbų apie Šebetūną mušantį kiekviename mače, bet ir tas pats Šešplaukis. Keletą kartų buvo iššovęs taip, kad maža nepasirodė. Mateusas Markondelė buvo pargriautas.
pyktelėjo šiek tiek brazilas. Dabar Hegelmanas pereina į varžovų aikštės pusę, pavyko ten vienu dviem perdavimais įveikti varžovų spaudimą ir dabar jau šalia baudos aikštelės. Kauno rajono komanda, Klaudijus Upstas. Čia juk jo aš į Karašimą. Jis, Armanavičius, tie žaidėjai, kurie laiko Hegelman komandos žaidimo vadeles aikštės viduryje. Vienas iš tų žaidėjų iškrito, na, mes pamename Hegelmano laikotarpį, kuomet nežaidė Karašimą. Ir, aišku, Hegelmanas tikrai nesubirėjo toje atkarpoje, bet tų problemų turėjo. Ir tas pats ir komandos treneris buvo minėjęs, koks svarbus komandai yra Japonas. Thompsonas gavi, negali patikėti teisėjo priimtų sprendimu. Dar kartą ši situacija. Ir atrodo taip, Thompsonas gavi čia yra teisus. Mantas Fridrikas. Pasižymėjo šį sezoną ir įvarčiais. Patys ištikimiausi jos ir galiai jau ilgą laiką. Tų įvarčių iš jo nebuvo sulaukę, bet šį sezoną prieš Jonavą muša ir Fridrikas. Ir mušė jau ne du kart. Ir iš tikrųjų, jeigu pirmas jo įvartis, tai buvo vienas iš keturių komandos įvarčių, kuomet komanda mušė keturis prieš Jonavą, bet praeitą savaitę tas Fridriko įvartis galiausiai, kaip paaiškėjo, tapo pergalingas. Ir šiaip prieš Jonavą ir prieš Bangą Hegelmanas jau viskas. Šį sezoną savo kovos baigė. Prieš Jonavą pavyko susirinkti maksimumą, ką buvo įmanoma. Prieš Bangą buvo pabarstyta taškų ir tie taškai buvo barstomi Gargžduose, kur buvo patirtas ir pralaimėjimas, ir buvo sužaista lygiosiomis. Čia 35 minutė, dabar šiauliečiai su kamuliu ir tokia ramybė aikštėje. Niekas nesima didesnės iniciatyvos. Dabar Šiaulių komanda stumdo tiesiog kamulį tarpusavyje. Emilis Gasiūnas. Dabar bandymas pereiti į priekį, nelabai sėkmingas ir panašu, kad teks bandyti vėl tą patį iš naujo. O net ir tos galimybės negauna šeimininkai. Su kamuoliu svečiai. Kol kas 0-0 ir minėjau, Šiauliai nebuvo pasižymėję prieš šiandieną savo varžovus nei pirmajame, nei antrajame tarpusavio mače. Na, apskritai, šį sezoną Šiauliai taip jau atėmė taškus iš visų komandų, net ir prieš Vilniaus Žalgirį. Buvo pavogti du taškai ir vienas taškas iškovotas, kuomet Šiauliai sezono pradžioje buvo sužaidę su čempionais lygiosiomis ir su visomis komandomis. Jau taškų yra atėmę Mindaugo Čiapo auklytiniai, bet dar ne visoms komandoms yra pavykę įmušti šiauliečiams, kurie dabar labai intensyviai bando perimti kamuolį. Nepavyko tiek Kauno, tiek Vilniaus Žalgiriui įmušti Šiauliams ir tam pačiam Hegelmanui. Trys komandos, kurios dar niekada netraukė kamuolio iš savųjų vartų
kalbant apie akistatas su Šiauliais. Prieš visas kitas komandas Šiauliai jau mušė. Klaudijus Upstas. Čia daug erdvės dešiniajame krašte, bet na, taip atrodo lyg šiek tiek pats pasimetė. Jau paskutinėje atakos fazėje ar atlikti perdimą, lyg yra erdvės, daug pačiam eiti iki galo. Jo smūgis ir smūgis nebuvo pats sėkmingiausias. Virš vartų smūgiuoja Klaudijus. Na ir dar paminintą įdomesnę statistiką. Šiauliai nemušė Vilniaus Kauno Žalgiriams ir Hegelmanui, o Hegelmanas šį sezoną iš 22 mačų iki šiandien nemušė trijose. Ir vienas iš tų mačų buvo prieš Šiaulius, kiti du prieš Panevėžį ir prieš Bangą. Prieš visas kitas komandas, su kuriomis žaidė šį sezoną Hegelmanas, visose rungtynėse jiems buvo pavykę pasižymėti. Salifas įse. Šiek tiek per toli atleidžia kamuolį ir viskas baigėsi tuom, kad Lukas Paukštė. Galimybė ir jam šiek tiek reabilituotis, manau, pirmiausia prieš save. Tikiu, kad pyktelio ir ant savęs po paskutinių rungtynių vartininkas. Baudė jį ten buvęs jo komandos draugas, Rokas Filipavičius. Kaip pats sakė, po rungtynių nelabai ir lindo prie buvusio komandos draugo, nenorėdamas jo erzinti, kadangi matė, jog ne pačios geriausios nuotaikos yra Paukštė. Hetriką sumušė Filipavičius. Vienas iš taip pat turiškesnių Liepos mėnesio žaidėjų ir netrukus taip pat lauks tie Liepos mėnesio apdovanojimai ir ten tikiu, kad tarp geriausių mėnesio žaidėjų kandidato bus tikrai ir tas pats Filipavičius, tai aišku jau Riterio atsovas, bet tikrai net nebejoju bus ir Šebetūnas iš Šiaulių. 7 įvarčiai jau šį sezoną. Aišku, taip 3 nuo 11 metrų žymos, bet kartais ir tokius įvarčius reikia susimušti ir ne visiems tikrai pavyksta. Dabar geras perdamas į priekį. Čia toks atmetimas atgal Jankauskui. Šio šūvis ir Rodrigo Žasveki. Lekėto pirmiausia geras perdamas į priekį čia. Pilipas gerai vertino situaciją. Atmetimas jo atgal ir Jankausko geras smūgis. Žazveki saugodamas komandos vartus dar netgi šiek tiek ir susižeidžia. Vėlgi reikalinga pagalba jam, medicininė pagalba. Ranka šiek tiek susimušė alkūnę. Vartininkas iš Brazilijos. Kadaise rungtynevęs ir Kauno Stumbro komandoje, buvo po to etapai Portugalijoje, Brazilijoje ir sugrįžo jis į Lietuvą, papildė Hegelmaną. Sezono startas galbūt ir nebuvo jam asmeniškai pats sėkmingiausias, kadangi dažniausiai tekdavo stebėti komandos žaidimo nuo suolo, bet po truputėlį gavo progų Žazvekį ir dabar žaidžia ketvirtas rungtynės Lietuvos čempionate ir dar buvo žaidęs ir Taurėje. O Taurėje Hegelmono dar laukia kovos ir jau visai netrukus iš tikrųjų rugpjūčio 16. Jonavoje žais ketvirtfinaliai Hegelmonas, ten aišku jie yra favoritai, bet viskas iš vienerių rungtynių ir prieš Jonavą jau ir praeitą savaitę Jonavą įrodė, kad nebuvo lengva. Ten praktiškai, na, galima sakyti, jau antra, trečia Jonavos komanda šį sezoną žaidžia pagal sudėtį. Perėmų langas baigtas ir na, tų naujienų, aišku, dabar jau apie komandų pasipildymus nebebus. Tiesas, jeigu taip dar trumpai apie Jonavą, ten apskritai gal tų naujų žaidėjų ir nebebus, bet neaišku, kas iš tų dabartinių žaidėjų liks ir baigs sezoną. Čia pirmasis kėlinys artėja prie pabaigos. Ir po Armanavičiaus keitimo, po Armanavičiaus traumos, iš tikrųjų šiauliečiai, netgi sakyčiau, ryškiau perėmė iniciatyvą, turėjo visai nesenai ir progą.
negali sakyti, kad kažkokia jau labai apčiuopiama persvara turi Šiauliai, bet tikrai negali sakyti ir kad Hegelmanas turi kažkokį pranašumą. Tų progų daug nebuvo sukurta pirmajame kelinyje ir jeigu kalbant apie progas, iš tikrųjų Šiauliai tų progų taip pat daug neturėjo, bet jų momentai buvo aštresni. Leketas. Šešplaukiui. Šio perdamas čia įkertančiam ukrainiečiui. Čia Betūnui ir čia prieš Samuelio Adejubo nėra taip lengva. Vienas iš tokių tvirčiausiai sudėtų vidurio gynėjų apskritai visame čempionate. Šis žaidėjas, na, dar kartais pasireiškia. Tokios klaidelės, porą raudonų kortelių už šį sezoną yra gavęs, kur tikrai galėjo išvengti Adejubo. Bet bendrai paėmus tai yra vienas iš geriausių vidurio gynėjų apskritai Lietuvos čempionate. Ir tai yra didelė sėkmės dalis to, kad Hegelmanas yra praleidęs tik 15 įvarčių. Ilgą laiką šiaip Šiauliai buvo praleidę mažiau, bet dabar Šiauliai, kuomet prasileidžia nemažai, tai iš tikrųjų jie nebėra tarptų geriausiai besiginančių komandų pagal grinai praleistus įvarčius skaičiuojant. Lieka kiek daugiau nei vieną minutę ir tiek, kiek bus kompensuota pirmajame kelinėje. Kol kas rezultatas 0-0, kalbant apie statistiką. Kamulio kontrolė iš tikrųjų apylygė. Panašiai laiko komandos kontroliuoja kamulį pagal dabartinę situaciją. Šiek tiek tą kamulį dažniau atakuoja, kontroliuoja šeimininkai, kurie ir vienu smūgiu yra atlikę daugiau. 3-2. Kalbant apie smūgius į vartų plotą 2-1. Kampiniai 3-2 taip pat Šiaulių naudai, tad ką ir kalbėjau, kad galbūt neturi kažkokios ryškios iniciatyvos Šiauliai, bet per mažą žingsnelį nemažoje dalyje statistikos komponentų jie yra priekyje. Bet vėlgi, esmė yra 0-0 ir laukiau pakankamai rezultatyvių rungtynių, bet pirmasis kelinys atrodo gali baigtis ir be įvarčių. Čerkauskas. Klaudijus Upstas buvo baudos aikštelėje su galimybe atlikti gerą perdimą. Perdimas buvo, bet kamulį nukreipė Šiauliai už galinės linijos. Trys minutės yra pridėtos. Buvo ir keitimas, buvo ir keli stabdymai. Ir ta pati atsigaivinimo pertraukėlė. Hugo Figueiredo prie kamulio. Dar vienas kampinis, trečias prie Šiaulių komandos vartų, bet visi trys kampiniai šiandien didesnio pavojaus Šiaulių komandos gynybai nesukėlė, susitvarkė su visais. Tais epizodais šiapo auklėtiniai dabar Klaudijus Upstas, vėlgi baudos aikštelėje. Na, tam tikrų spalvų ir tam tikro žavesio atakoje Klaudijus įnešė, pasirodydamas aikštėje ten dešiniajame krašte. Pakankamai nemažai matomas yra Klaudijus. Trečdalis, galima sakyti, pridėto laiko jau ištiksėjo, jau ir kiek daugiau, iki jo šį karašimą.
Dabar vėl Japonui sugrįžta kamuolys. Kitas Japonas Misaki Sato šį sezoną kol kas nelabai daug progų gauno Hegelman komandoje. Šiandien jis yra kol kas ant suolo. O čia matysime ir dar vieną jau ketvirtąjį kampinį. Hegelmanas kėlinio pabaigoje šiek tiek aktyvesnis. Šiauliams, aišku, tikslas yra vienas laimėti, bet jiems lygiosios tikrai nebūtų blogas rezultatas. Dar vienas taškelis prieš vieną iš geriausių čempionato komandų. Na, o Hegelmanui aišku, kad lygiosios prieš Šiaulius nebūtų tragedija, bet tai taip pat nebūtų ir pats palankiausias rezultatas, įvertinus tą faktą, kad na, tame ketvirtė išsilaikyti dar reikės. Perdamas link artimojo vartų kampo. Markondelė bando užsiimti poziciją ir ją užsiema. Danielis Romanovski prasižengia. Dar kartą ši situacija, na, rankomis šiek tiek darbavosi saugas. Aišku, emocijos, aišku, nesinori sutikti su teisėjo sprendimu ir norisi pasileisti į priekį, bet švilpukas teisingas. Na, Figueiredo dar reikėtų šiek tiek toliau patraukti kamuolį ir gal ir įmuštų iš tokios situacijos gynėjas. Čia galbūt iki jo šį karašimą. Nors vis tik ne. Figueiredo štai taip paleidžia kamuolį. Dar vienas smūgis. Ir tai buvo momentai prieš pat kėlinio pabaigą, kuriuos turėjo Hegelmanas. Bet jie liko neišnaudoti. Rezultatas po pirmo kėlinio 2-0 švieslentėje. Hegelman komando žaidėjai keliauja į rūbinę, tą patį daro ir šiauliečiai. Na, mes per pertrauką šiek tiek atsigaivinkime nuo to karščio. Abiejų komandų žaidėjai keliauja išklausyti savo trenerių nurodymus. Mes sugrįšime jau visai netrukus. OptiBet A-lyga. Futbolas arčiau tavęs. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tai reiškia labai daug. Manau, kad vis tiek Šiauliai jau metai iš metų, manau, turėjo žaisti aukščiausiam lygį ir kai dabar po
po 7 metų, jeigu neklystu, patenkam į tą aukščiausią lygą, tai tiek man, tiek visai komandai ir visam miestui tai reiškia labai daug, tai reiškia tikrai labai daug. Sakau, pradėjom nuo pirmos lygos, tai pradžiai buvom jauna komanda, reikėjo įsivažiuoti šiek tiek, pajausti tą ritmą su žaidėjais, su skuom ir pradėjus nuo pirmos lygos, tai žaidėm keletą metų pirmoje lygoje ir dabar jau aukščiausia, tai visus metus, kiekvienais metais matosi, kad komanda, tiek organizacija, tiek visas klubas eina laipteliais į viršų ir džiugu tai matyti ir džiugu būti tos komandos dalimi. Tas visas tas procesas Olandijoje, tie visi 7 metai, tai mano buvo įsimintiniausia, kas man bent jau karjerą, tai nes buvo daug išmokta, daug praeita ir buvo, manau, kad spūdingas gyvenimo etapas tas ir taip galvas, kad teko grįžti, bet kaip sakau, Olandijos šiaip daug ko išmokau. Kas buvo gerai, kad ten teta mano gyvena ir aš ten realiai 13 metų atvažiavęs, aš gyvenau su teta, tai man šiek tiek buvo lengviau tam, kad aš ir lietuvių kalbą dar galėjau pasišneikėti ir panašiai, aišku, teko iškart mokintis olandų kalbą ir reikėjo persiprogramuoti tą naują kultūrą, naują šalis ir pirmi gal 2 metai, gal pusantrų buvo ganėtinai sunkus, kiek aš pamenu. Paskiau jų laikų bėgant, jau kai kalbą išmoksti, jau įsivažiuoti, jau biškį buvo lengviau tiek komandai, tiek mokyklai, tiek su draugais. Tai viskas buvo paprasčiau, bet vat, pirmieji gal metai buvo šiek tiek sunkesti. Bet šiaip bendrai viską paėmus, tai buvo tikrai spūdingas etapas, aš manau, kaip futbolininkas. Na, ten kiekvienais metais, sakau, tu ateini pas naują trenerį, naują komandą ir prisijungi ir vėl nauji žaidėjai, kai kurie iškrenta, kai kurie ateina, tai sakau, tas procesas ir tu negali sustoti, negali kažką pagalvoti, kiekviena zona yra vis sunkiau ir sunkiau ir aš manau, kad tas tai grūdina kaip žaidėjai ir tas yra labai gerai. Pati kultūra, pati žmonės, jie labai šilti, iš tikrųjų labai draugiški visi, tai ta kultūra irgi mane nustebino, kadangi, sakau, žmonės, jie nori tau padėti, nori su tavim dirbti ir tas, jo, tas buvo irgi įsimintiniausia. Įsimintiniausia tai Dirką Kautą ir Robiną Van Persį, kurie buvo, aš, jeigu neklystu, man jau buvo 18-19, kai jie grįžo iš Robinas Van Persis, grįžo irgi iš užsienio, pabaigti karjerą Feyenoorde, Dirkas Kautas irgi ir būtent Dirkas Kautas, manau, labiausiai įsiminė vien dėl to, kad jis grįžo ir pažadėjo, kad iškovos auksinį tą pirmą vietą Olandijos čempionate ir taip ir įvyko, atsimu, bet tas rungtynės irgi buvau, kai tos lemiamos rungtynės, tos finalinės, tai teko irgi būti stadione, tai buvo vienas irgi įsimintiniausių dalykų, manau, mano gyvenime, tai irgi buvo tikrai džiugu. Pirmoji komanda, tai jo, tai ten visada būna pilnas stadionas ir šiaip, jeigu aš neklystu, kad Feyenoordo ten tie fanai yra ištikimiausi pačiu Olandijai ir ta atmosfera ten Europos rungtynėse, teko ir Čempionų lygos rungtynėse matyti irgi komandą ir čempionato rungtynėse, tai ten sirgaliai ir jinai yra 12 žaidėjas ir, sakau, pajusti tą visą veiksmą ir pamatyti yra, sakau, įspūdinga ir iki šios dienos aš manau, kad to nepamirši ir tas tikrai buvo įsimintina. Aš kadangi Olandijoje tai visą tą jaunimą ir praėjau realiai ir čia grįžau irgi dar, sakau, pirmoji lygoje irgi buvo daug jaunų žaidėjų, va dabar jau A lyga, kaip sakoma, kai jau saugia, jau rinkime vyrai ir turim ir komandai vyrų tikrų, tai tas jaučiasi, manau, tiek rūbiniai, tiek aikštelė ir tu pats irgi jau su metais visai kaip 23 ir pats augi, tai tas irgi jaučiasi ir yra tas skirtumas, yra skirtumas tikrai, manau, kad kažko išskirti iš aukštesnių žaidėjų, dar žinai, kad kažkom žaviuos, tai Luka Modričių gal labiau, vat irgi, kuris, kaip būtent mano pasisį žaidėjant, vat kur irgi labai patinka, tai galbūt ir skirčiau už save, kad, nu, aikštės matymas, tas perdavimas, tas smūgėjimas ir aikštės skaitimas ir žaidimo skaitimas, tai aš manau, kad čia yra mano tos stipriosios pusės. Tiek norėčiau, manau, šį sezoną, būtent jau kalbant, tai norėčiau sužaisti kuo daugiau rungtynių aukščiausio lygoje ir kuo būti svarbesnis komandai, padėti komandai, žaidėjams ir visam miestui. Tai norėtų sužaisti šį sezoną labai gerai ir paskiau jau matysim, kaip kodės duos, bet manau, kad visas mintis ir viskas yra suteikta į šį sezoną ir tas, manau, garbus svarbiausia šį sezoną.
Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėmės televiziją, nieko įdomaus nerodo! Namuose atsirado Bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Baltija City Combo. Prenumeruok draudimą. Vasarą aktyvuok, žiemą atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. Aktyvuok, atsisakyk. City Combo draudimas. Važinėk nevaržydama savęs. Baltija. Patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Mes žaidžiam pasitilgamas vaizduoti. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame pasakodamas istorijas. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Abi komandos ruošiasi jau antrajam kėliniui, priminsiu, kad stebite OptiBet 21-ojo A lygos turo rungtynės tarp Šiaulių futbolo akademijos ir Kauno rajono Hegelman komandų, o čia ir keitimas bus dar vienas Hegelman ekipoje. Vieną keitimą jau matėme pirmajame kėlinėje, kuomet dėl traumos buvo priverstas palikti aikštę komandos kapitonas Vilius Armanavičius, jį pakeitė Klaudijus Upstas, nu, o Armanavičius susitrenkė šoną. Lazaras Sačičius keičia Mateusą Markondelę. Sunkiai kol kas į formą grįžta polėjas po
po traumos buvo susižeidęs. Pirmoje čempionato pusėje iš tikrųjų pasižymėjo jis ir įvarčiais, 5 tikslus smūgiai. Šį sezoną 3 rezultatyvūs perdimai, bet kuomet patyrė traumą, po to grįžo į rikiuotę ir dar nėra pasižymėjęs po traumos. Na ir ta vieta startinėje sudėtyje yra praradęs. Dabar jis turės visą antrą kėlinį ir Hegelmanas bandys, aišku, galiausiai pralaužti Šiaulių komandos gynybą, bet ir patys šiauliečiai. Šiandien turi atsakymų ir iš tikrųjų turėjo keletą pavojingų progų pirmajame kėlinė šeimininkai. Turėjo galimybę ir Šebetūnas pasižymėti, ir Eligijus Jankauskas. Tai tokie du ryškiausi buvo Šiaulių komandos šansai. Teisybės dėliai reikia paminėti ir kad pats Hegelmanas keletą gerų galimybių pelnyti įvarčių turėjo, nors tikrai nėra lengva šiandien abejoms komandoms pralaužti vieno kitos gynybą. Gerai taktiškai pasiruošę yra tiek Hegelmanas, tiek Šiauliai. Čia jau pagiriamieji žodžiai abiejų komandų treneriams, kurie iš tikrųjų šį sezoną nusipelno gražių, gerų žodžių už komandų žaidimą. Hegelmanas, kaip bežiūrėsi, dabar žvilgtelius į lentelę yra pirmoje vietoje. Šiauliečiai yra 6, kas čempionato debiutantams fantastinis rezultatas. Aišku, vėliau komandos apsilygins rungtynių skaičiumi ir šių komandų pozicijos taip pat gali kisti, bet tai jau yra vėlesni sezono reikalai. Čia prasidėjo antrasis kėlinys, 47 minutė, vienintelės rungtynės šiandien OptiBet lygoje. Rytoj 2 mačai, po rytą dar 2 mačai ir jau turėsime pilną tą tvarkaraštį šiame ture su sugrįžusiu Vilniaus Žalgiriu. Thompsonas gavė jo galimybę, smūgis į vartus ir kampinis. Žvilgtelius į statistiką. Ten panašus iš tikrųjų skaičiai. Minėjau, vienu metu šiauliečiai turėjo nežymę kamuolio kontrolę. Dabar jį priklauso Hegelmanui 51 prieš 49, kas yra praktiškai lygybė. Smūgiai bendrai 3-3. Smūgiai vartų plotą 2-1 Šiaulių naudai. Kampinių dabar jau Hegelmanas taip pat yra daugiau kėlęs, nors vienu metu Šiauliai buvo priekyje 3-2. Ten tas momentas, kuomet Armanavičius buvo patyręs traumą ir lyg ir bandė tęsti rungtynes. Vieną kartą buvo sustabdytas žaidimas, kitą kartą ir galiausiai buvo atliktas keitimas. Ir per tą atkarpą, kuomet pilna jėga negalėjo žaisti kapitonas, o vėliau buvo pakeistas, būtent tada Hegelmanas atrodė silpniausiai pirmoje mačo pusėje, bet vėliau stabilizavosi jų žaidimas, atrado galbūt kaip reikia žaisti toliau ir vėliau pakankamai keletą kartų pavojingai jie bandė pralaužti Šiaulių gynybą. Čia Hegelmanai ne vieni atvyko į Šiaulius. Na jau bent jau kad ir du, bet tie Hegelmano sirgaliai karts nuo karto jau yra pastebimi ir išvykose. Buvo jų ir Gargžduose, kuomet žaidė komanda, ir Jonavoje, nepaisant lietingo oro. Čia taip pat ir Šiaulių miesto savivaldybės stadione Hegelmanų vėliava plevesuoja. Nepaisant to, kad tos ir galių pajėgos ir ne pačios gausiausios. Na, geras oras, aišku, ir čia Šiaulių miesto savivaldybės stadione nuėmė galbūt tą dalį žiūrovų, kurie pasinaudojo gerų orų ir iškeliavo gal į pajūrį. Čia jokiomis atostogomis, jokiais pajūriais nekvepia Hegelmano komandos pavojingas išpolis. Penktoji minutė pradėjo tiksėti šiame kelinyje ir galime keliauti prie abiejų komandų sudėčių Šiauliai. Kol kas čia viskas be keitimų. Komandos treneris Mindaugas Šepas, vartuose Lukas Paukštė, pirmas numeris. Gynyboje antras numeris Ernestas Pilypas, trečias Vytas Gašpuitis, 11 Deividas Šešplaukis, 30 Emilis Gasiūnas, 77 komandos kapitonas Rokas Leketas, aikštės vidurys 13 numeris Danielis Romanovskis, 19 Simonas Paulius,
Ir ten labiau jau link priekio 29 numeris Deividas Dovidaitis, 17 Eligijus Senkauskas, na ir jau tas atakos smaigalyje esantis žaidėjas šis vyrukas jūsų ekranuose, Aleksejus Čebetūnas. 9 numeris. Toks Šiaulių komandos 11-ukas, kol kas, kaip ir minėjau, keitimų nėra. O Hegelman komandos sudėti bus galima įvardinti jau po šios situacijos. Romanovskis keliauja prie kamulio ir sukluso ir Šiaulių komandos ir galiai. Čia atkeliavo ir Šešplaukis jis. Pakels tą kamulį nuo kampinio gairelės, bet tikėtina, kad įžais. Kamulio gal ir ne, vis tik ne, štai toks jo perdimas. Dabar Hegelman komanda perima kamulį iki jo šį karašimą, pražanga. Ir čia bus ir geltono kortelė. Kortelė Šešplaukiui. Jis iš tų žaidėjų, kuriam dar šį kortelę nereiškia praleistų kitų rungtynių. Ten ne, Simonas Paulius, atsiprašau. Jam turėjo būti parodyta kortelė, jis ten pargriovė varžovą. Simonui Pauliu taip pat ta kortelė dar nieko baisaus. Dabar Hegelman komando šansas, perdamas ten į baudos aikštelę, kovo antrajame aukšte ir apsigina. Šeimininkai, kuriems kol kas šiame kelinėje tenka dažniau gintis, bent jau tomis pirmosiomis minutėmis. O Hegelman komandos 11-ukas toks. Vartose pirmasis numeris Rodrygo Žazveki, gynyboje trečiasis numeris Samuelis Adejuibo, šeštas Hugo Figueiredo, 12-as Lukas Čerkauskas, 25-as Mantas Friedrikas, taip pat ten pasijungęs yra ir 9-as Klaudijus Upstas, kuris po keitimo pakeitė 8 numerį Vilių Armanavičių. Aikštė taip pat jau ten saugų grandėje 10-as Thompsonas Gavi. 14-as iki Ošiko rašymo, o čia toks momentas. 53-ą minutę. Dar kartą ši situacija, karašyma. Jo smūgis ir Lukas Paukštė. Va tokį Luką Paukštė mes prisimename iš sezono pradžios. Traukia jis dabar tą Japono pasiūstą kamulį į viršutinį vartų kampą. Figueiredo prie kampinio gairelės, 6 kampinis prie Šiaulių komandos vartų. Kol kas tie kampiniai didesnio pavojaus iš tikrųjų nesukėlė šeimininkams, bet niekada negali žinoti, kas bus kitą kartą. Ir dabar Manto Friedriko tas perdimas taip galva dar toliau link vartų buvo pakankamai pavojingas. Dabar galima ramiai užbaigti Hegelman komandos sudėti. Nebuvo paminėtas 14 numeris iki jo šį karašymą. 11 numerį Mateusą Markondelę pakeitė Lazaras Saičičius. 23 numeris taip pat aikštėje 7 Aleksas Sauza ir 22 Salifas Sise. Ir nors komandos paskutiniu metu rungtyniauja rezultatyviai, Hegelmanas apskritai rezultatyvus visą sezoną, bet šiandien, kaip ir prieš tai vykusiose dviejose mačiose iš eilės, kol kas įvarčių nėra. Tokių rungtynių metu nebuvo įvarčio nei pirmajame, nei antrajame tarpusio mače. Pirmajame Salifas Sise galiausiai kiek vėlesniu rungtynių metu buvo pasižymėjęs ir padėjęs komandai iškovoti pergalę. Šiandien, aišku, ir tas karštis neprisideda prie jėgų pliūpsnio. Vis tik yra pakankamai sudėtinga atlaikyti tą karštį, tą alinančią saulę ir šiek tiek
Galbūt ir tas prisideda prie tokio vangumo kai kurių žaidėjų. Leketas. Ir Lukas Paukštė. Su Armantu Vitkausku Paukštė šį sezoną yra kol kas sužaidęs daugiausia minučių, dabar netgi ir daugiausia. Iki šiandien beveik 2000 minučių buvo abu sužaidę šie vartininkai, dabar Paukštė jau yra perkopęs 2000 minučių šį sezoną ribą, bet aišku, tai yra dar ir tas faktas, kad jie rungtynių yra sužaidę maksimaliai, kiek buvo galima, kai kurie kiti žaidėjai yra tiesiog sužaidę mažiau rungtynių, nes jų komandos yra sužaidusios mažiau. Paukštė žaidė visose mačuose ir niekarto nebuvo keistas. Ar taip pat dar čempionate Paukštė yra trečias, ketvirtas pagal klinčytus, tuos vadinamosius sausus vartus, 9 kartus neprasileidęs šį sezoną iki šiandien buvo Lukas Paukštė. Hegelmanas šį sezoną 10 kartų neprasileido nei vieno įvarčio, bet komandoje šiek tiek rotuojasi tie vartininkai. Plukas turi 8 sausas rungtynės, Žazveki bent kol kas 2 ir šiandien artėja prie trečiųjų. Aleksas Sauza. 2 prieš 2, dabar jau 2 prieš 6. Nors Brazilas čia labai greitas, užsikerta kamulį ir palaikymo papildymo atakoje šiek tiek pritrūko. Hugo Figueiredo prieš Romanovskį, piktas Musiškis ir legionierius Hugo Figueiredo iš Brazilijos čia atstovėjo. Iki jo šį karašimo prie kamulio, čia ir tas pats Figueiredo. Ant kairės kojos dabar kamuolys ir ta pusė. Ir čia jau karašimo. Atlieka šį baudos smūgį. Rokas Leketas atidirbo gynyboje. Ir kamuolys atitenka Šiauliams, kurie dabar įžaidinėja tą kamuolį Lukas Paukštė. Gašpuitis. Iškritus Sadausko, aišku, Vytas Gašpuitis buvo tas Mindaugo Čiapo pasirinkimas ten į vidurio gynėjus. Sezono pradžia galbūt buvo šiek tiek sunkesnė, reikėjo įsivažiuoti, reikėjo pagauti tą formą, įgyti formą. Dabar Vytas Gašpuitis jau eilė rungtynių. Yra startinė sudėtė, žaidėjas nekeičiamas Šiaulių komandoje, kuri dabar praranda kamuolį. Simonas Paulius. Vėl atgal, tas pats Gašpuitis. Ir kol kas be idėjos Šiaulių komandos kamuolio kontrolė. Nepavyksta pereiti aikštės vidurio. Iki šio momento dabar perdamas į priekį. Iš čia Betūnas bando užsikabinti už kamuolio, į pagalbą ateina Romanovskis. Šios smūgis šalia vartų. Simonas Paulius vis tik ten buvo.
Dar kartą šis epizodas. Štai čia reikėjo pagalbos Čebetūnui. Ji buvo iš komandos draugo. Iš aikštės vidurio Simonas Paulius atkeliavo čia ir jo bandymas. Tiesa, smūgis skriejo šalia vartų. Rodrigo Žazveki taip ir neteko padirbėti. Tris kartus šį sezoną vartus gynė šis vartininkas OptiBet lygoje ir yra praleidęs vieną įvartį prieš bangą. Ten pačioje rungtynių pabaigoje, kuomet Robertas Vėževičius pasiuntė kamuolį į vartus ir išlygino rezultatą. Kitose mačiuose, kuomet rungtyniavo Žazveki, jis vartus išlaikė sausus, bet aš grįžtu dar kartą prie to, kad varžovai buvo šiek tiek silpnesni. Čia štai toks atsakymas. Salifas Sise. Praktiškai minutė prabėgo ir savo atsakymą pateikė ir Hegelmanas. Dar kartą šį situaciją. Toks bandymas dešinė koja. Ten jau tikėtina gal būtų negelbėjęs net ir paukštė šuolis. Dovidaitis. Gražino kamuolį į žaidimą, dabar vėl jis su kamuoliu. Netikslus jo perdamas, šiandien kiek mažiau pastebimas Deividas. Ir ruošiamas keitimas. Mindaugas Šepas pasiruošęs leisti į aikštę Gustą Zabitą. Galbūt vietai Gasiūno aikštėje pasirodys šis jaunasis žaidėjas. Dabar Šiaulių komandos ataka, Eligijus Jankauskas. Ir atgal. Kiek netiksliai perimtas kamuolys dabar reikalinga. Gal net ir greita taktinė pražanga, jos nėra Sačičius. Ieško galimybių, kaip pratesti ataką, bet jų nelabai rado ir pats net paskėšėjo rankomis. Lyg teikdamas, na, nelabai kam buvo greitai atiduoti perdimą. Aleksas Sauza. Šiandien ir jis mažiau pastebimas. Paskutiniu metu pakankamai ryškiai spindėjo jis stadionuose. Ryškiai ne tik savo šukuoseną, bet ir žaidimu. Kampinis. Dar vienas kampinis. Ir kol laukiame kampinio ir keitimas jau yra paruoštas. Dabar tik klausimas, ar iki, ar jau po. Kampinio bus atliktas keitimas. Septyni keturi. Pagal kampinius jau Hegelmanas įtvirtinė savo pranašumą. Vėlgi Hugo Figueiredo. Jo perdamas Lukas Paukštė. Perdamas ten buvo tikrai neblogas į vartininko aikštelę. Teko padirbėti ir Šiaulių komandos gynyboje stovinčiam vartininkui. Dabar atliekamas keitimas ir Gustas Zabita keičia Eligijų Jankauską. Aš tai toks Mindaugo Čepo sumanimas. Ačiū, Eligijau! Dominikas Kubilinskas taip pat pasirodė aikštėje, taigi iškart dvigubas. Šiaulių komandos keitimas. Zabita vietoj Jankausko, tai aišku stiprinimas gynybos, o Gasiūnas keičiamas Dominiku Kubilinsku. Buvo galima išvysti. OptiBet lygos YouTube platformoje ir Kubilinsko interviu apie jo praeitį, apie jo dabartinę situaciją. Papasakoju įdomių dalykų apie etapą Olandijoje. Šis dar pakankamai jaunas saugas. Simonas Paulius. Aikštės viduryje buvo su kamuliu, dabar jo perdamas į priekį. Čia Deividas Dovidaitis. Prieš Tomsono gavė, žaidžia vienas prieš vieną, perdamas ten ir dėjo įbo.
laiku ir vietoje kišti likoja, taip nutraukdamas tą galimai galėjusi būti pavojingą perdavimą. Dabar perdomas Šelinku Bilinsko. Gal ir buvo galima geriau įvertinti tą situaciją. Situacija gal Kubilinskas ir vertino, bet pats išpildymas gavosi nelabai sėkmingas. Ten iš tikrųjų buvo erdvės atmetant šiek tiek atgal kamuolį komandos draugui. Kitas geras dalykas, jau geras dalykas Šiauliams, kad jie atranda tų erdvių paskutiniu metu. Per tas pirmasis kėlino minučių Hegelmanas buvo šiek tiek aštresnis, dabar ir Šiauliai. Rodo savo ašmenys, Pilypas, jo perdamas ten nieko nėra, tik Lukas Šerkauskas. Rezultatas kol kas nulinės lygiosios, na ir iš tikrųjų prie sėkmės galėjo būti po vieną įvartį, bet lygiosios, sakyčiau, dėsningas rezultatas, jeigu reiktų įvardinti geresnę komandą, net nelabai ir galėčiau įvardinti. Bet dar laiko yra, 24 minutės pagrindinio laiko, tiek kiek bus pridėta, taigi netoli pusvalandžio dar komandos turi. Ir viskas dar gali, aišku, kardinaliai pasikeisti. Tas pats Salifas Sise, kuomet mušė Šiauliams, mušė 66 minutę. Dabar jau 67. Bet aišku, tada buvo visai kitas kontekstas, sezono metas, sezono pradžia. Praėjo labai daug laiko nuo tų rungtynių, na, net ir nuo tų antrų tarpusio rungtynių praėjo daug laiko, gegužės 15 buvo žaistas tas mačas. Taigi jau trečias mėno eina, nors lyginant tas rungtynės ir čia iš tikrųjų kažkas panašaus, ne tik rezultato prasme vyksta. Dabar jie gal mano komandos standartas, perdamas į baudos aikštelę Kubilinskas. Jo galva suranda kamuolys. Ir dar kartą apsigina Šiauliečiai. Dabar jau teks gintis nuo varžovų standarto tiesa kampinis. Pažiūrėsime, kuom baigsis ši situacija. Perdamas link Karašimos. Ir dabar galiausiai Šiauliečiai gali pasileisti į kontrataką ir pasileidžia. Iki jo šį Karašimą. Gauna geltoną kortelę. Dar kartą ši situacija. Čia jau visomis išgalėmis buvo bandoma sustabdyti Deividą Dovidaitį. Prisiima atsakomybę Japonas ir pražanga užfiksuota, kortelė parodyta. Gera žinia ta komandoms, kad gauna kortelės tie žaidėjai, kurie nėra ant tos ribos, kad praleistų kitas rungtynes dėl nuobaudų. Hegel man komandoje minėjau tuos žaidėjus, kurie turi po tris geltonas korteles. Šiaulių komandoje taip pat tokių žaidėjų yra ne vienas. Gašpuitis, Leketas, Gasiūnas jau pakeistas, Kubilinskas ir Jankauskas. Jankauskas taip pat jau kortelę šiandien nebegaus. Tad galės žaisti kitame mače, aišku, jeigu nieko nenutiks, čia ranka. Žaidimas ranka, Lukas Šerkauskas ir tai gali būti pavojus. Čia jau taškas, iš kurio galima smūgiuoti ir Dominikas Kubilinskas, vienas iš tų kandidatų, smagia koja turi šis saugas. Dar kartą šis momentas ir tai yra taškas, iš kurio labai patogiai galima pasiūsti kamuolį į vartų stačiakampį. Tai jau yra Šiaulių momentas, 70 minutė.
Yra ten ir Deividas Šešplaukis, tas pats Kubilinskas. Pradėjo tiksėti 71 minutė, smūgis šalia vartų. Kubilinskas. Dar kartą šis momentas. Salifas Sise. Šiandien be įvarčio. Dar kartą. Gavo šansą prancūzo startinėje sudėtyje, bet pralaužti varžovų gynybos nepavyko ir jam. Įprastai kilo jis nuo suolo, šiandien jis yra keičiamas ir Ignas Kružikas aikštėje. Ir šiandien Andrius Kerla savo atakoje bando visokius variantus. Pradėjo su Salifu Sise. Dabar aikštėje yra ir Saičičius, ir Kružikas. Nebėra Markondelės. Dar likęs Aleksas Sauza, bet ir jis šiandien yra šiek tiek, na, negali sakyti lyg nesavas, bet mažiau pastebimas. Thompsonas gavė, čia dabar pataiko į varžovą. Jeigu Šiauliai neprasileis, tai bus pirmoji komanda, kuri neleis Hegelmanui antrą kartą šį sezoną nepelnyti nei vieno įvarčio. Vieną kartą jau tai pavyko padaryti šiauliečiams. O dėl jį buvo šiek tiek susižeidžęs, skausmo perkriptas veidas, bet jis grįžta į gynybą. Hegelmanas tęsia savo ataką iki jo šį karašimą. Jam smūgiuoti aišku iš tokio taško niekas neleis. Nu, jeigu Šiauliai neįmuš, tai Hegelmanas bus ta komanda, kuri Šiauliams bus neleidžiusi pasižymėti jau trečią kartą. Čia pražanga prieš Pilypą. Dar kartą šis epizodas. Figueiredo iš nugaros šiek tiek kliūdė varžovo ir aiškus taisyklių pažeidimas, šiek tiek kaklą, panašu susižeidė gynėjas. Buvau žvilgtelėjęs į Hegelmano tvarkaraštį. Kauniečiams gera žinia ta, kad rugpjūtį ją pakankamai nemažai rungtynių žais Kaune. Kalbant apie Šiaulius, rugpjūtį taip pat dar ir Šiaulių miesto sirgaliai ir futbolo mylėtojai turės galimybę pasidžiaugti savo komandos pasirodymais. Kita savaitė Šiaulių laukia sudėtinga išvyka į Panevėžį, bet šį sezoną jie jau sykį įrodė, kad ir išvykose gali laimėti prieš tokias komandas ir prieš Panevėžį buvo laimėta. Rungtynės vyks kitą šeštadienį. Po to namuose Džiugas ir Kauno Žalgiris. Tai toks Šiaulių dabartinis tvarkaraštis. Rugpjūčio mėnesį OptiBet lygoje. Saičičius. O ne, nepraino jo perdamas Gašpuitis ten. Labai tvarkingai, ramiai kištelio koja, kamuolys perimtas ir pražanga Samuelis Odejuibo. Panašu, kad gavo dar šiek tiek ir pats per veidą po pačio pražangos ir geltoną kortelę. Panašu, kad čia skausmingas susidūrimas ir skausmingas abiejiems. Dar kartą, kasgi čia nutiko. Ernestas Pilipos ir, na, ir į vieną tašką žiūrėjau ir į kitą ir gerai nepamačiau nei to momento, kai Odejuibo gavo per veidą, nei to momento, kai Pilipas gavo per koją. Bet kortelė legionieriui iš Nigerijos parodyta. Tiesa, geltona. Dar kartą sulėtintai.
Taip, ranka kliūdė žandikaulio sritį Samuelio Adeoibo Pilipas. O Ernestui taip pat kliuvo. Na, svarbu, kad dantis savo vietose. Žandikaulis taip pat savo vietoje. Samuelis Adeoibo netrukus turėtų grįžti. Na, aišku, toks žaidybinis epizodas. Andrius Kerla čia nebuvo patenkintas panašu tą geltono kortelę. Na ir kur ten būsi, Adeoibo gavo trečią geltoną kortelę. Karašimai taip pat šiandien buvo parodyta šį sezoną trečia geltono kortelė, taigi jie taip pat jungiasi į tą žaidėjų sąrašą, kurie po kiekvienos kitos kortelės geltonos spalvos bus priversti praleisti kitas rungtynes. O minėjau, Hegelmano tvarkaraštis, na gal dar net pats tas artimiausias, bet kiek vėliau bus iš tikrųjų karštas, kuomet prasidės. Visos dvikovos su Vilniaus Žalgiriu, Kauno Žalgiriu, Marijampolės Sūduva, tas pats Panevėžys dar laukia du kartus kauniečių. O ir netgi prieš tas vidurio komandas kaip Šiauliai, kaip matome, nėra lengva, tad laukia įdomi ir sunki sezono pabaiga antroji pusė Hegelmanui. Šiauliai, na, šį sezoną jie parodė, kad prieš visus iš tikrųjų jie gali žaisti ir kartais žaidimas galbūt būna labiau gynybinis, kartais daugiau dėmesio skiriama atakai pagal varžovą, tai, bet Šiauliai šį sezoną įrodė, kad yra universali komanda, kuri gali prisitaikyti pagal varžovą. Šiandien Hegelmanas žaidžiama galbūt šiek tiek atsargiau. Buvo žaidžiama su Riteriais, kalbu apie tą mačą čia Šiauliuose. Buvo ieškomos varžovo klaidos ir jos buvo surastos, buvo pilnyti trys įvarčiai. Šiaip Šiauliai labai daug turėjo sausų rungtynių, turėjo minyje, kuomet jie nepraleido įvarčio sezono pradžioje. Ir per pirmas 13 sezono rungtynių ne 9 kartus paukštai buvo pavykę išlaikyti sausus vartus, bet paskutinis kartas, kuomet Šiauliai nepraleido įvarčio, būtent ir buvo rungtynės gegužės 15 čia Šiaulių miesto savivaldybės stadione prieš Hegelmaną. Po to mačo Šiauliai žaidė 9 kartus iš eilės ir visose praleisdavo. Pažiūrėsime, ar bus ta serija pratesta iki 10 rungtynių, o galbūt ir vėl. Su Hegelmanu žaidžiant pavyks neprasileisti. Čia kampinis, kuris vėlgi nevirto pavojami, ten pražangos nebuvo, o dabar jau Romanovskis pasileidžia į priekį, Thompsonas gavi, sugeba atsilaikyti ten ir perimti kamulį. Dabar jau viskas keliasi vėl atgal į kitą aikštės pusę, Aleksas Sauza. Čia jau yra pavojus, Klaudijus Upstas, dar kartą. Ir na, čia ir perdamas, ir smūgis galėjo būti, bet nei tokiu, nei tokiu atveju kamuolys į vartus neatkeliavo. Ir Lukas Paukštė. Artėja prie 10. Skaičiaus kalbu apie sausas rungtynes. Tokių rungtynių šį sezoną lygoje daugiausia turi Rafaelis Breto iš Panevėžio. Apie 10 minučių ir tiek, kiek bus pridėta. Lieko šiose rungtynėse.
Gal man komandoje matysime ketvirtą keitimą. Ibrahimas Solo Sebikanas pasirodys aikštėje, keičia jis Thompsoną Gavį. Šiek tiek šviežio kraujo ir šviežių jėgų į Gegelman komando žaidimo aikštės viduryje. Ibrahimas Solo Sebikanas šį sezoną turėjo tikrai labai neblogų pasirodymų aikštėje. Gerų atkarpų ir pasirodydamas po keitimo, galbūt šiandien bus vienas iš tų kartų. Ketvirtą keitimą išnaudoja Andrius Kerla, liko ten ant solo atsarginis vartininkas Ignas Plukas, Lilas Nehemija ir Misaki Sato. Bei šiandien registruotas ir Augustinas Klimavičius, bet aišku, jis žaisti dar negali. Tad nelabai ir kas liko ant suolo Andrius Kerlai iš tų žaidėjų, kurie dar šiandien nepasirodė aikštėje. Mindaugas Šepas šiandien keitimais nepiknaudžiauja. Kubilinskas ir Zabita yra pasirodę aikštėje. Keitimai, kurių gal net ir buvo galima laukti. Abu žaidėjai prieš Riterius Vilniuje žaidė startinėje sudėtyje. Jūsų pagalbos noriu, kad visos tribūnos prisijungtų ir negailėtų savo balso. Šiau! Lei! Šiau! Lei! Na, šiek tiek tas vangumas iš tikrųjų jaučiasi. Sunku pasakyti, ar tai yra to karšto oro padariniai, ar tai yra, nežinau, kokios kitos priežastys. Bet tikrai ne pačias geriausias rungtynės žaidžia nei vieni, nei kiti. Bet aš lieku prie savo nuomonės, kad 0-0 tai būtų Šiaulių laimėjimas ir Gegelmano pralaimėjimas. Iš tos pusės, kad na, lygiosios labiau turbūt tenkino Šiaulius. Klaudijus Upstas, kokį reidą atliko šis krašto žaidėjas. Padarė viską, atliko perdavimą, bet ten Šiauliai apsigynė. O dabar čia pražanga ir kortelė. Deividas Dovidaitis. Gauna nuobaudą. Dar kartą šis epizodas. Gal ir šiek tiek užkabino Deividas Dovidaitis, nors neatrodė labai, kad būtų šis epizodas vertas geltonos kortelės, na, bet kortelė parodyta. Trečioji Deividui Dovidaičiui, jis taip pat dabar tame sąraše su trimis geltonomis kortelėmis. Dar kartą, na gal alkūnė taip, alkūnė šiek tiek galėjo kabinti varžovo kaklą Deividas Dovidaitis. Kaip bežiūrėsi dabar, toks baudos smūgis ir Lukas Paukštė. Dabar šiek tiek pavėsė, jau rungtyniauja Lukas Paukštė, Rodrygo Žozvekį ten kito aikštės pusėje. Na, nežinau kiek, bet gali pasimėgauti saulę. Jeigu komandai pavyktų įmušti, tą saulę dar labiau galėtų mėgautis Brazilas. Mantas Fridrikas. A, yra kadaise. Žaidės ir Saulės mieste, Šiauliuose. Kuomet dar Šiauliai turėjo kitą komandą A lygoje 2013 metais. Fridrikas buvo atkeliavęs. Po metų Šiauliuose rungtyniavo pasiskolintas iš Vilniaus Žalgirio ir Ignas Plukas. Dar vienas Gegelmano komando žaidėjas. Tiesa, šiandien Plūko šansai pasirodyti aikštėje minimalus. Nebent šis vartininkas patirtų traumą, bet na, nepanašu. Iš tikrųjų dabar vėlgi toks ramesnis metas rungtynėse. Lieka apie 6 minutės ir pažiūrėsime, kuri komanda labiau nori pergalės. Aišku, tie keitimai ir apskritai pat žaidimas rodo, kad gal Gegelmanas šiandien labiau suinteresuotas iškovoti tą pergalę, bet sunku pasakyti, kiek jie tiesiog turi tų resursų. Resursų paieškos ir Mindaugas Šepas įleisdamas į aikštę Sergejų Amirzianą.
Tokį keitimą yra paruošęs Šiaulių komandos vairininkas. Aišku, jo rytoj gimtadienis, Višnaitė būtų iš ankstinė ta dovanėlė šiandien pergalė, bet ir lygiosios, tikrai sakyčiau, nesugadintų gimtadienio nuotaikų. Amirzianas keičia Deividą Dovidaitį. Dar vienas keitimas šiuliečių ekipoje vietoj 29 numerio Deivido Dovidaičio į aikštelę žengia 22 Sergei Amirzian. Deivi, ačiū! Septintas Sergejaus pasirodymas šį sezoną OptiBeta lygoje, kylant nuo suolo, bet tų minučių gauna jis mažai. Iki šiandien buvo per 6 mačus sužaidęs 40 minučių, nepilną kėlinį. Dabar gaus, na, apie 5, gal kiek daugiau dar bus pridėta. Egelmanas šiandien atrodo šiek tiek praradęs savo tą ritmą puolime ir net ir ta žaidėjų kūno kalba atrodo, sako, kad kažkur šiandien kažkas neveikia. Tie žaidėjų rankų skėstelėjimai. Vangokai atrodo Sačičius, Sauza. Aišku, reikia paminėti tą faktą Vilius Armanavičius. Kai bežiūrėsi, kad jis patyrė traumą dar pirmajame kelinė ir buvo priverstas jį pakeisti Andrius Kerla, tai šiek tiek pakoregavo visas rungtynes. Dabar jau tikrai nepasakysime, kaip būtų, jeigu Armanavičius būtų žaidęs, bet jo nėra. Ir jo nėra jau ilgą laiką, 25 minutę įvyko tas keitimas. O dar jau ir prieš tai ten Armanavičius realiai kelias minutės žaidė, na, kiek, pusę jėgos. Nes aiškiai buvo matyti, kad skauda jam ir kad žaidžia per kančias ir skausmus. Ir galiausiai paaiškėjo, kad ir apskritai žaisti nebegali. Čia kortelė, Ernestas Pilipas lyg ir pražanga prisijėmė, bet vėliau išvydęs kortelę nustebo. Ernestas, dar vienas 3 geltonos kortelės klubo narys. Kalbu aš, aišku, apie visą sezoną, bet 3 kortelę gauna ir jis. Na ir jau po šiandienos tas žaidėjų sąrašas su 3 kortelėmis, bent jau Šiaulių komandoje, tikrai labai jau gausus. Iki jo šį karašimą. Jo perdimas link Fridriko, ten Šešplaukis, liečia kamulį galvo ir galiausiai Kampinis. Tų kampinių šiandien iš tikrųjų jį valės. Ypatingai iš Hegelmano pusės. Jei gerai suskaičiuoju, tai jau 10. Hegelman kampinis ir 10-4 pagal šią statistikos eilutę. Pagal smūgius Hegelmanas taip pat jau priekyje 8-5. Kamalio kontrolė apylygė 52 Hegelmano prieš 48% Šiaulių. Dar vienas kampinis, Lukas Paukštė. Na dabar toks įtemptas metas ir Šiauliams, rungtynių pabaiga, lyg ir tų jėgų ne per daugiausia. Egelmanas dabar, kuris laikas įsitvirtinęs prie varžovo vartų, dar vienas perdėjimas. Švilpuko nėra, Lukas Paukštė norėtų, kad būtų fiksuojama pražanga, bet teks tęsti darbus gynyboje. Dabar jau Hegelmanas praktiškai visomis pajėgomis ten atakuoja Šiaulius. Mantas Fridrikas. Tai iš vienos pusės, tai iš kitos pusės. Dabar tiesiog apsupė iš visų galų. Hegelmanas yra Šiaulius, kurie susispraudė, dirba gynyboje. Ten jau taip pat ir Šiaulių. Visas vienuoliktukas praktiškai baudos aikštelėje. Tas pats Šebetūnas taip pat jau matome gynyboje. Ir aišku, nėra lengva toje sumaištyje pralaužti varžovų gynybą dabar. Lukas Paukštė sulaukė Švilpuko ir dar tikėtina štai taip. Dar ir laiko šiek tiek išloš Šiauliams. Šiauliams. Ar galime pakartoti tik dar garsiau? Šiauliai! Šiauliai! Šiauliai!
šešias rungtynės iš eilės buvo pasižymėję šiauliečiai bent pasykį. Šiandien kol kas įvarčio nėra, bet yra kita galimybė nutraukti kitą seriją. Devynis mačius iš eilės jie prasileisdavo. Ir to dešimto gali ir nebūti, trys minutės yra pridedamos. Prie antro kelių pabaigos pridedamos mažiausiai trys minutės. Šiaip Šiauliams rezultatas 0-0 iš tikrųjų šį sezoną yra mėgiamas. Šešis kartus tokiu rezultatu baigė rungtynę šiauliečiai. Hegelmanas tokių mačų iš tikrųjų turėjo tik vieną ir na, ne prieš ką kito, o prieš Šiaulius. Istorija kartojasi. Ir šiandien aš vis tiek lieku prie tos nuomonės, kad kažkiek pamatėme dežavų iš to mačo Šiauliuose, kas buvo praeitas iki šioms dviejoms komandoms susitikus tarpusavyje. Dabar jau lieka rungtynės tik Kaune, jos numatytos spalio antrą dieną, tadgi tai jau bus na, ta sezono finišo tiesioji. O iki to dar laukia, aišku, labai daug įdomių akistotų tiek vasarą, tiek jau rugsėjį. Iš tikrųjų, tas čempionatas šį sezoną įdomus ir aš tikiu, kad iki pat čempionato pabaigos matysime įdomią kovą, na net ir tas pats Vilniaus Žalgiris. Dabar daug intrigų kaip atrodys. Jis ne tik rytoj, bet ir apskritai, kuomet reikės derinti žaidimą Europoje ir Lietuvoje. Simonui Pauliui įtraukė raumenį. Pusantros minutės pridėto laiko ištiksėjo, na dar šį epizodą tikėtina pasižymės Donatas Šimėnas, kuris taip pat čia yra šiame taške. Na, čia ir Dovilė Gailevičiūtė, Lietuvos moterų futbolo rinktinės žaidėja. Dabar besidarbuojant ir Šiaulių futbolo akademijoje kineziterapeutės pareigose. Na, taip Simonui Pauliui čia gulint ant vėjos ir ištiksės tas pridėtas laikas, aišku, Hegelmanas. Ir Saičičius dabar atėjo pasitikslinti, kaip dėl to laiko bus tikėtina sužaista daugiau negu tiek, kiek buvo pridėta. Šiek tiek aistrų, karšto braziliško kraujo ir Ernesto Pilipo veteraniškų pamokų. Dabar jau ir visi Šiaulių sirgaliai skanduoja Šiauliai. Pridėtas laikas ištiksėjo, bet na, dar tikiu vieną kitą minutę bus pridėta laiko. Kol Simonui Pauliui ten buvo suteikinėjama pagalba, bet Šiauliai, galima sakyti, beveik atsilaikė, aišku, neperšokęs grovio, nesaky kop, bet sunkiausia ta atkarpa atrodo Šiauliai atlaikė, kuomet Hegelmanas buvo užspaudęs savo varžovus. Užspaudęs buvo, bet na, tokios realios progos kaip ir nelabai turėjo Hegelmanas, kalbant jau apie tą paskutinę čia kelių minučių atkarpą. Antrajame kelinėje svečiai momentų turėjo ir Šiauliai, bet tie momentai buvo anksčiau. Čia vėlgi tenka Šimėnų įsikišti į visas tas aistras. Ironiško Luko Čerkausko šypsenėlė. Ten pražanga buvo užfiksuota. Ir na, čia jau nelieka kitų variantų, kaip tik kelti kamuolį į baudos aikštelę ir tikėtis, kad na, tas šiaudas bus užgrebtas. Šį sezoną jau matėme tokių fantastiškų išsigelbimų ir visai nesenai Filipavičius ten yra mušęs, Vilniaus Žalgiris yra baudęs Gargždų Bangą. Čia Šiauliai kol kas apsigina, Kubilinskas ir viskas. Šiaulių komanda galima pasveikinti su lygiosiomis. Kauno rajono Hegelmanas pasiema vieną taškelį ir tai yra turbūt ne tai, ko jie norėjo.
ir ta kelionė į Kauną galbūt bus ne pati smagiausia, bet rezultatas yra toks, kokį matote savo ekranuose. Tai buvo pirmosios 21-ojo turo rungtynės OptiBet A lygoje. Hegelmanas iškovoja tašką ir lieka turnyrinės lentelės lyderis, netgi pasididina tą atotrūkį prieš Vilniaus Žalgirį. Bet rytoj Vilniaus Žalgiris tą trijų taškų atotrūkį gali nubraukti, jeigu iškovos pergalę prieš Gargždų Bangą. Na, o Šiauliai iškovoja 30-ąjį tašką iki trijų taškų. Jie didinasi pranašumą prieš Kauno Žalgirį, tiesa ir trimis rungtynėmis jie yra sužaidę daugiau. Šiauliams 7-osios lygiosios pavyko nutraukti rungtynių seriją, kuomet jie prasileisdavo. Tiesa, šiandien jau ir patiems nepavyko įmušti, nors progų buvo, vieną iš jų matėte visai nesenai. Dabar gražiausi šių rungtynių epizodai. O aš šias rungtynės jums padėjęs stebėti Dainius Černauskas. Linkiu gražaus penktadienio vakaro, neperkaiskite. Na ir aišku, gražaus savaitgalio, likite su lietuvišku futbolu. Rytoj dvi transliacijos iš OptiBet lygos ir sekmadienį dar du 21-ojo turo mačai. Iki kitų kartų. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Selifas įsėjo. OptiBet A-lyga. Futbolas arčiau tavęs. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nuobodu tu! Pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė – taip lengviau. Mes žaidžiam pasitilgdamas vaizduoti. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame pasakodamas istorijas. Futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt.